Serija lygoje debiutavęs Benevento klubas po šio sezono vėl rungtyniaus žemesnėme Italijos futbolo divizione. Nors šeimininkams jau nepavyks pakilti iš turnyro lentelės dugno, jie norės smarkiai trinktelėti durimis paskutinėse šio sezono namų rungtynėse. Ar atsisveikinimo mače nudžiugins savo aistruolius pergalę Benevento komandą susitikime su Genujos klubu? Šeštadienį 19 val. Benevento prieš Genują tiesiogiai per Sport 1 ir Sport 1 HD.